Šiandien norėčiau parodyti jums pratimą mėnesinio atlaidavimo, mes atlaiduosime blauzdą. Norėčiau jums parodyti. Svarbiausia atliekant išlaikyti pilvo presą įtemptą, pėdas į save, šiek tiek į išorę ir atlikinėjame amplitudę pirmyn atgal. Visą laiką stengiamės išlaikyti pilvo presą įtemptą. Dabar atliksime pritūpimą su diržų pagalbomis. Šį pratimą atliksime bazinį, kad būtų lengviau, nes naudojamės diržais. Atliksime iki 90 laipsnių kampo, kad būtų saugu, nugara tiesi, rankos šiek tiek sulenktos. Stengiamės, kad pilvas vėl neištiktų įtemptą, keliai neturi suktis į vidų. Dabar atliksime antirotacinį pratimą. Šis pratimas skirtas stiprinti ir lavinti jausminį korsetą. Jis atliekamas pasirinkus patogią padėtį, tai yra kojos plačiau negu pečių linija. Įtampa suguma yra pakankamai gera, kad išlaikyti. Ir atliekame su įkvėpimu į priekį, su išlaikymu atgal. Ir stengiamės išlaikyti poziciją vienoje linijoje. Svarbiausia išlaikyti juosmenį ir tempą. Šitame pratime negalime labai stipriai skubėti.